Bet-Safe. Lažybos gyvai. Sveiki, Lietuvos krepšinio aistruoliai. Jūsų dėmesį į laidą Rinktinė 2019. Šalia mane šiandien ypatinga kompanija, LKL treneris Virginijus Šeškus. Ir nepakviestas Donatas Motiejūnas į rinktinę. Ir vienas geriausių krepšininkų Lietuvoje, Donatas Motiejūnas. Didžiausi ekspertai susirinko. Iš tikrųjų, tai susirinkome aptarti čia rimtų temų. Lietuvos rinktinė sužaidė dvi draugiškas rungtynės su Suomiais ir Rusais. Tad norėčiau iš karto ir paklausti, Virginijau, kaip vertinate komandą po šių dviejų rungtynių? Nu, kaip vertinam, visi galvojam ir kad tikrai bus geriai rezultatai pasaulio čempionate. Aišku, tos dvi rungtynės, kaip panašiai pavasarį buvom susirinkę, kai žaidė Žalgiris su Lietuvos rytu. Finalą sakiau, nu, kad žiūri ir neįdomu žiūrėti, žinai, kas laimės, tai ir tos dvi rungtynės buvo tokios pačios, kad su Suomija ir su Rusija. Ten kažkas kritikavo, kad žaidėjai, bet yra labai sunku, aš manau, nusiteikti žaidėjams žaisti tokias rungtynės. Ten užduotys buvo vienose, kad nepraleis tiek, nu, bet vis tiek dvi rungtynės tokia žaisti, treneriai, kad ir laužė maksimaliam tam rezultatui, bet nu, aš manau, gal Donatas, kai žaidėjas, gali pasakyti, bet aš kaip treneris galvoju, labai sunku žaidėjams tokias dvi rungtynės žaisti, kuris žino, išeina, kad jie laimės. Donatai, ką gali pasakyti? Iš mano pusės aš tikrai galvoju, kad nėra lengva žaisti, bet irgi tai yra, kaip sakant, varžybų kiekis, draugiškų varžybų kiekis rinktinė yra labai ribotas ir iš mano pusės aš galvoju, kad jos yra būtinos, kad ir tokios silpnesni varžovai, būtent prieš juos galima tiek taktinės bandyti savo taktinius braižus ir spaudimas, kaip matėmės, Rusais buvo bandomas, kur tikriausiai, jeigu bus atsilikinėjama, pačiam gale bus naudojamas ar bandant tiesiog varžybų eigą pakeisti. Todėl aš galvoju, kad iš mano pusės, kaip sakant, tokių varžybų irgi reikia, kur galima tuos taktinius savo sprendimus pasibandyti, pasižiūrėti. Ar galima sakyti, kad tos dvi komandos, Suomija ir Rusija, yra tiesiog labai silpnos komandos, ar lietuviai tiesiog yra labai gerai pasiruošę? Nu, kaip kiekvienais metais surinkam geriausius žaidėjus, todėl aš esu čia. Ir, kaip sakant, aš galvoju vis tiek, daug komandų turi netekčių, tiek tie patys Rusai, tiek Suomiai nepilnos sudėties žaidžia. Nu, turime visi labai daug žaidėjų atsisakę šiais metais ir tai tampa vos ne tendencija, kad iš labai daug rinktinių žaidėjų atsisako žaisti rinktinėse. Ir pas mumis visą laiką sustengiasi suvažiuoti patys geriausiai ir iš tikrųjų mes vis kiekvienais metais turim tą stiprią rinktinę. Tai Donatai, kodėl atsisakėte? Aš neatsisakiau, aš buvau nepakviestas. Gerai, o iš tikrųjų, tai dar tas pats klausimas ir Virginijau, ar būtent tos komandos yra tokios silpnos rinktinė, tiesiog ne, nu, gerai pasiruošusi? Donatas vieną dalyką pasakė, kad prieš tokias rinktinės naudoti savo planus, kas bus čempionatas, čempionate kaip žais, bet aš galvoju, suprantat, žaidžiant prieš silpnesnę komandą, tie planai gali daug lengviau išeiti. Mes matėm, aš jeigu atvirai kaifavau nuo dviejų rungtynių su serbais. Aš, nu, tiesiog, kai žiūrėjau iš tas rungtynės, tai galima sakyti, gali išeit pasižiūrėti, neįdomu. O ten kiekvieną detalę, kokia kova. Tai sakau, dabar turėjau geras rungtynės, o kaip matom, dabar penkios rungtynės bus Lietuvos rinktynės tokios, nu, pasivaikščiojimas, galima sakyti, ir Korėjų visą. Ir čia mes žinom, kad labai grupiai labai yra stipri ir tą, aš manau, Lietuvos rinktinėje treneriai daro tą piką pasiruošimo, galima sakyti, čempionato pradžiai. Čia kitos komandos gali, kad čempionato eigoj gali įsibėgėti ir, kaip matėm, pusfinalį ar ten ketvirtfinalį jau, o čia dabar jiem reikės grupiai parodyti patį geriausią žaidimą. Tai nežinau, kaip ar čia dadeda to dalyko su silpnesnėm komandom žaidimas. Aišku, lietuviai nežinojo prieš tai darydami tas prieš čempionatą, statydamiesi tvarkaraštį, kad rusų, pavyzdžiui, nežais ten keli žaidėjai. Nu, tai čia. O apskritai, kokį įspūdį palieka rinktinė? Ne, nu, rinktinė palieka man tikrai gerą įspūdį. Aišku, priekinė linija, kaip visi sako, bus
Vat gaila, kad Donato būtų nėra, tai būtų iš vis vienas stipriausių pasaulio čempionate. O kas liečia, aš manau, jūs atsiminat, kai žaidė Žalgiris ir Lietuvos rytas finalą, ką aš MVP sakiau, gali būti Grigonis. Ir jis tai tikrai manęs nestebinau, tikrai, sakau, man jis labai patinka, aš tikrai tas krepšininkas, kur, kai jis atėjo į Žalgirį, netikėjau, kad jis taip žais. Tai va, bet aš manau, paskui pas mumi truputį yra tas toks tarpas tarp tos pirmos grandies ir penktos. Truputį jaučiasi tų, per treneriai sako, nerimauja dėl tų klaidų padarimo visko, bet mes, žinot, kai daugiausia treneriai, jeigu klaidų daugiau, komanda ką daro, tai visą laiką kaltina realiai daugiausiai žaidėjus, kurie nesustato žaidimo, kurie nenuima to tempo taip. Ir Badomaitis tą patį sakė, kad va, didžiausia bėda rinktinės yra dabar tos klaidos tokios. Ir matėm vakar, aš sakau, ne taip labai žiūrėjau tas rungtynės, bet matėsi tokių klaidų. Tai čia, aš manau, laiko yra ir susitvarkys. Bet sakau, aš rinktinėje, aš manau, stipriai pasižiūrėjus, dabar tas rinktinės, visos rinktinės kraujuoja. Visos. Mes realiai, be kraujo realiai. Čia vienas Dona, sėdė, nu tai, bet... jis ne kraujo puta. Užtenka, čia jau apie tą Donatą per daug. Ne kraujo puta, balta puta, kai... Donatai, o kaip tau, kokį tau įspūdį šiuo metu palieka rinktinė Lietuvos? Tikrai pritarsi treneriui, dabar yra pasirašymo tas laikotarpis, kai jie susižaidinėja ir tų klaidų, aišku, yra jų daugiau negu norėtųsi. Vis tiek klubinis krepšinis tam skiriama pasiruošimų sezonų žymiai ilgesnis laikas ir jis tęsiasi žymiai ilgiau. Čia atvažiavus reikia per mėnesį laiko vėl viens kitą pažinti, susižaisti taip toliau. Todėl ir aišku, tie, kas yra senbuviai, jie žymiai lengviau yra įsilieti, nes jau viens kitą nuo vaikystės pažįsta, nuo vaikystės rinktinių. Naujiem žaidėjim atvažiavus biški sunkiau, bet kaip ir treneris sakė, yra tikrai džiuginančių žaidėjų. Ir iš mano pusės aš galvoju, kad tikrai pasiruošimas eina labai gera linkme ir kaip dar kartą treneris sakė, kad mūsų grupės etapas, tai kaip mums vos nebus kaip ketvirtfinalis, aš irgi vos su to sutinku, kad mūsų rinktinės forma turi būti pati optimali grupiai ir stengtis paskui išlaikyti kuo aukščiau, nes grupė tikrai nėra silpna, nors jis, aišku, ir Australija prarado žaidėjų, ir Kanada prarado žaidėjų, bet vis tiek jis išlieka, manau, labai tikrai pavojingos komandos ir tikrai prireiks visos rinktinės pastangų žaidėjų, kad praeiti būtent tą grupę etapą. Kalbant dar apie žaidėjus, kaip ir buvo prieš čempionatą, aišku, kad vieni iš lyderių bus Jonas Valančiūnas su Domantu Saboniu. Ar matote dar kelis lyderius komandoje? Virginijus minėjo Marių Grigonį. Ar yra dar tokių žaidėjų, kuriuos galima būtų vadinti lyderiais? Nu, matot, kiekvienais metais pas mus rinktinė tai būna nustebino, tai vienas tai kitas žaidėjas paskutiniam čempionate, kurio žaidžiau, Adas Juškevičius tiesiog su Italais sužaidė fantastiškai, tai aš manau, tai yra mūsų rinktinės stiprybė, kad bet kuris žaidėjas, bet kurio momentu gali sužaisti ir tikrai Marius, kaip pats treneris sakė, kai atvažiavo į Žalgirį ir nieks nesitikėjo, kad jisai tą ekstra, tą papildomą žingsnį žengs, kuris būtent taps tuo dar geresniu žaidėju ir aš tikrai džiugiuosi dėl jo, jis tikrai tą padarė, dėjo dar vieną žingsnį ir labai puikus krepšininkas dabar, jeigu toliau taip stengsis dirbs ir tobulės, kas žino, gal už kelių metų jau bus NBA. Aš manau, kad šitai rinktiniai, jeigu perimetro žaidėjai normaliai mes tuos tolimus metimus, tai mes galim toliai. Jūs kaip snaiperių komandos ekspertas jo ir apskritai tokio stiliaus žaidimo, tokio žaidimo stiliaus mėgėjas. Pasakykite, ar yra? Aš pagalvosiu. Pakankamai snaiperių šioje komandoje ir kas galėtų būti tas krepšininkas, kuris išmestų kamuolį lemiamu momentu? Pirmas dalykas, ką reiškia snaiperis. Kiekvienoje komandoje snaiperis yra tas žmogus, kur jis toks, kaip sakant, aš galvoju, snaiperis yra Žalgiriui Milaknis, kur, aišku, ten būna pataikymų kartais ir 5-0, bet visi sako snaiperis nuo senų laikų. Dabar šitoj komandoj kažką pavadins snaiperiu tikru, taip yra žmonių metančių, gerai pataikančių, viskas gerai, snaiperis. Bet yra žmonių sraudau, bet kas antras dalykas, kas už gali baigtas atakas? Aišku, Kalnietis. Nes jis visą laiką galima matyti, kiek būna ir buvo ištraukęs komandą į laimėjimą, ar kiek buvo
ją pačią patraukęs. Tai, bet jis gali imtis atsakomybės. Aš manau, atsakomybės tikrai imsis Grigonis, nes jam kaip aukštam žmogui jis ganėtinai neblogai žaidžia 2-2. Ir aišku, tie mūsų dideli, aš galvoju, potencialas tas. Nes vis dėlto tretiem numeriams duoti atsakomybę. Nu, visko galima, nu, kaip treneris sugalvočia, žinot. Bet čia, jeigu taip aš supratau klausimą, kad spontaniškai bus, jeigu lieka ten 12 sekundžių, trenerio patarimų nėra, kažkas tai turi imtis atsakomybės, tai aš manau, priklauso nuo žaidėjų ten, jau jeigu nėra derinių, taip. Nu, treti, nežinau, Donatai, kaip tu galvoji. Nu, aš sakyčiau, kad yra, kaip sakant, Sigitas sumaišė du žodžius, yra metikas ir snaiperis, yra du skirtingi dalykai. Aš esu metikas, Tomas, tu gali būti metikė, treneris, kiek pašnekėjau, gali būti pilikas, nesakė, pilt mėgsta. Ne, bet... Treneris, snaiperis. Snaiperis. Jei ką, nežinai, jeigu norėsi, galėsi maiti persimėti. Aš tikiu, treneris. Blem, bet... ne snaiperis, metikas, blem, bana. Matys senai Lietuvoje, girdžiai. Ne, tai iš tikrųjų, tai va, ir tą norėjau pasakyti, yra snaiperiai ir metikai. Metikai, bet kas gali mesti, snaiperiai yra tie, kurie lemiamais momentais tai, įmeta. Ir va, kaip treneris ir pasakė, Milaknis, Žalgiris, jis yra tikras snaiperis. Ir jisai jau paliktas laisvas, visi žino, kas įvyks. Turiu minį visą areną, žino, kas įvyks, prieš išmetant kamuolį. Ir, jei reiktų rinkti snaiperį, tai pasirinktum, kurį krepšininką šiuo metu Lietuvos rinktinį? Manyčiau, pagal tai, kaip metas, kokį pasitikėjimą metą, man atrodo, Grigonis stabiliausiai metas šiuo metu ir tikrai, jeigu reiktų 3 taškų, tai mano bražas būtų, kad jisai išmestų kamuolį. Daugelis išskiria Manto svarbą. Kaip sekasi jo dubleriui, Lukui Lekavičiui, atlikti tą žaidimo kūrėjo vaidmenį? Matot, yra labai paprastas dalykas. Tikrai Lukas vis toks įneša to greitumo, to viską. Matosi, kad Žalgiris žaidęs, jis tą pasitikėjimą turi ir po Graikijos. Tik tai yra, žinot, viena tokia, kaip sakant, problema, tas ūgis. Kur visi, aš manau, dabar, pažiūrėkit, žaidžia, beveik niekas labai neišnaudoja to centravimo, viską, bet aš manau, kitose, kad ir Serbijoje, aukšti žmonės beveik, nu, tikrai daugelis pataiko iš toli. Ir jų negalima penkto numerio net laisvai pataikyti ant tritaškio, tai jeigu toks žmogus yra, Lekavičiui, jo žmogui nuvėjus centruoti, jam bus labai sunku. Vėl tas pats padėjimas, vėl trenerių sugalvojimas, kad Lekavičius gal keičiantis visą laiką liktų viršui kažkur. Bet čia bus, manau, kažkokia problemėlė bus. Nes jie varžovai vis tiek, mes jau seniau žaisdavom, kai Žalgirį žaisdavom, aš su Rytu, kai buvau, dirbau, Juškevičius būdavo, aš visą laiką leisdavau tuos žmonės į apačią ir stengdavomės užcentruoti. Nu, bet visumoje tai supranta, da yra Janavičius, da dabar jis net kabintas. Bet manau, mes jau va, išvažiuojant su juo, kaip tik šnekėjom, aš jam sakiau, kad ta šansas yra rinktiniai toksai, kad jisai turi drąsiai viską daryti, bandyti, nes kitaip, nu, neperšoks į tą rinktinę. Arba. Dabar po kol kas žiūriu, nėra taip, aišku, blogai, bet matyt, šiai minutėje vis tiek Lekavičius yra, kaip sakant, geriau jaučiasi aikštelėje. O kalbant apie patį čempionatą, Lietuvai prognozavo grupėje 3 vietą. Dabar aptrupėjus Kanadai ir Australams, kokie jų kas išlieka grupės favoritais? Pirmi, mes. Jūs? Jūs? Ne. Žaliai balti. Suprantat, aš galiu. Labai yra paprastas dalykas. Bus grupėje labai. Suprantat, yra viena dalyka. Žaidžia, aš manau, gali būti ne taip. Žaidžia su Australija laimi, pralaimi Kanadą. Australai laimi prieš Kanadą, aš va to labiausia tai yra, nes iš dviejų vienas galima ir tas rezultatas, tas skirtumas gali daug ką reikšti. Nes dvi rungtynės, pirmas su Angola, aš ne su Angola, su Senegalu, ir paskui dvi rungtynės, jie bus tarpusavį sužaidę. Bus aišku šitas. Bus aišku, aš manau, tos rinktynės, aš paskau, vakar žiūrėjau tas rungtynės su Australija, nu, kaip be būtų, kaip ir Adomaitis pasakė, tuos abidvirų rinktinės žaisti kietą žaidimą. Ypač gynyboje tikrai kietas žaidimas bus. Tai čia sakau, labai daug bus faktorių, kaip
prasiverš, ten pataikys, ar tas tritaškis neįsisuks, nu, čia... Žodžiu, grupėje laukia tikrai nirtinga kova. Aš manau, bus labai įdomi. Taip pat nirtinga kova, manau, vyksta ir dėl dvyliktuko. Žinome, kad jų bendžius iškrito dėl patekimo į dvyliktuką galutinį. Turime dar Arną Butkevičių, Gedraitį, Gebeną. Kas toliau? Kas vis tik pakankamai stiprus, kad patektų tą dvyliktuką ir kas gi nusipelnė to dvyliktuko šioje rinktinėje, kaip galvojate? Nu, tai dabar yra vienas dalykas. Bandau Jankūną penktoj kartais poziciją. Aš galvojau prieš tai, kad vis dėlto reikia trečio to didelio žmogaus. Ir kaip Gavinas jau kaip ir turi tą bilietą, bet dabar vėl. Aš čia nežinau, kaip čia gali būti, aš manau, tarp Butkevičius, Ulanovas irgi šitoj situacijoje irgi labai įdomus, kaip treneriai ką pasirinks, aš nežinau. Aš manau, treneriui va tie du žaidėjai, tai bus labai, vienas gal lengvesnis bus, bet viena iš tų atkabintai, nes pasiruošimajam tam žiūrim, kad tas Butkevičius realiai, aš jums pasakysiu, jis neka blogiau atrodo už Ulanovą, bet Ulanovas geriau eina po krepšių ten, kai būna trečio numeriu centruot, bet iš kitos pusės mes tokį patį turim Mačiulį, kuris gali nusileisti. Donatai, jūs puikiai susipažinę su atkabinimo tą veiksmų procesu. Tikrai tai. Tai jūs gal galėtumėt daugiau įžvalgų čia pateikti mum, kaip galvojate, kuris turi daugiausiai šansų būti atkabintas? Nu, aš galvoju, kad reiktų palikti trenerių darbą treneriam ir leisti jiems spręsti. O jei būtų, jei būtų treneris tu? Jis įsisuka, jis iš tų klausimų. Aš taip galvoju, neutralus. Tu jau atkabintas, gali vis tiek šnekėti, kad tu nori. Ne. Tau kokie 2 metai, 3 dar į priekį nesišviečia. Tu sakai, kaip yra. Tai kaip ir galime jau sportbačius kabinti ant vienies, jau rinkti nežaisti. Pasikabinkinį. Gali krausytis į Jau galiu rėminti savo marškinėlius, ar jau viskas. Pilietybės prašyti ten kinį. Ta vien šansas, jeigu dar mane pastatys, kada rinktiniai. Tai. Tai aš galvoju, vis tiek ta atkabinimo rekreacija bus daugiau didelių pusėje, kadangi tiek Domantas, tiek Jonas užims didžiąją dalį ir ką aš pastebėjau vakar, kad vėlgi bus bandoma žaisti mažų penketų, kai Mindaugo Kuzminską bus bandoma statyti 4 poziciją ir jisai daugiau žais ant perimetro, tam, kad bandyti išplėsti tą baudos aikštelę, kadangi jau, man atrodo, pastebėta buvo problemos prie serbus, labai maišosi viens kitam tiek Jonas, tiek Domantas, bent jau iš mano pusės tai aš pastebėjau. Todėl aš galvoju, kad jie buvo išbandyti daugiau tą tokią taktiką, kaip jie pradės abudu, bet paskui vienas penktų žais pakeisimas kitą penktų. Tai aš vis tiek matau iš savo pusės, kad didelių bus atkabinta tikrai bent vienas. O Donatai, rinktinė netrukus keliausi į Pietų Korėją. Vis tik jau netrukus prasidės ir čempionatas, mažiau nei už 2 savaičių. Ir kaip seksis rinktiniai adaptuotis prie laiko juostos, prie treniruočių ir rungtynių režimo? Kaip galvoja, kiek įtakos tai gali turėti jų žaidimo kokybei? Tiesiog kalbant apie tą adaptaciją, iš mano pusės aš galvoju, irgi jinai yra labai svarbi, kadangi šiuo metu Kinijoje yra Dongguano, būtent tam provincijai, tam mieste apie 40 laipsnių šilumos ir yra, nu, aš tenai daugiau važiuoju rudenį, bet treneris Mikalauskas kiek būna visą laiką mini, kad oras labai karštas, ypač vasarą tvanku yra ir mums tai yra nelabai dabar šiuo momentu priimtinas, tai man atrodo kūnui reikia tam kelių dienų ir laiko skirtumas ir maistas bus biškiai šiek tiek kitoks, tai turiu menyje prie visko priprasti tikrai reikia tų kelių savaičių, kaip sakant, tai aš galvoju, kad tikrai gerai, kad jie važiuoja anksčiau, kad prie to būtent prisitaikyti, pasportuoti, to aklimatizuotis tiek iš oro atžvilgių, tiek iš maisto, tiek iš visko, iš laiko skirtumų ir manau, tai yra tikrai planuotas ir geras sprendimas. Visų savo laidos dalyvių klausėme, kas bus jūsų pasaulio čempionato favoritai? Tai abiejų jūsų norėčiau paklausti paties klausimą, kaip galvojate, kas bus tie favoritai? Aš visi galvoju, kaip be būtų, amerikonai bus vieni iš favoritų. Kokį nukraujavus, bet vis tiek žaidžiantys savo greitą, tokį bėgantį krepšinį, metantį, lipantį ant krepšių. Aišku, bus
manau, serbai. Manau, bus, kaip keista, aš galvoju, kad graikai gali neblogai sužaisti. Vat nežinau, kodėl aš žiūrėjau vienas rungtynės, jie taip irgi neblogai atrodo, bet aišku, jie ne prie favoritų nepriskiriami. Bet, sakau, tie patys australai. Aš galvoju, kad šiek tiek nesutinku su treneriu dėl vieno dalyko. Taip, amerikonai visą laiką ir pasižymi savo individualumų, taip toliau. Bet kuo šita rinktinė yra skirtinga, yra treneris Gregas Popovičius, kuris ateina, kurio aš matęs jo darbą, kaip jisai dirba. Viskas yra paremta komandiniu krepšiniu, viskas yra paremta vienas kito supratimu, viskas yra paremta būtent tuo ekstra perdavimu. Ir mano galva, jeigu jis tai atsineš į šitą komandą ir ką jisai, kuris bedirba, kiek Santonijus bedirba, visas šitas yra kaip ir pasi, kaip ir pamatai. Ir net nebijoju, kad ir rinktinė šitoj bus pamatai, todėl, man atrodo, Jungtinės Amerikos Valstijos dar bus pavojingesnės, negu buvo prieš tai. Ne dėl to, kad jie turi kažkokių žvaigždžių, bet dėl to, kad jie žais kaip komanda. Kaip komanda? Jo. O, nu, aš sakau, čia mano pastebėjimas, aš nežinau, ar jam pavyks tai padaryti ar ne, bet matant, kaip treneris Popovičius dirba, aš tikrai, sakau, buvau nustebęs, nieko panašaus nesu matęs. Ir aišku, antra komanda iš mano pusės yra Serbija, irgi labai priklauso, kaip jie važiuos, kaip nusiteikia važiuos, nes jau dabar jie jau šneka, dažniausiai būna taip daug rieki, bet nieko nepadarai. Jau dabar jie šneka, kaip kam bus blogai, kaip čia kam bus šakės. Mūsų rinktiniai geriausiai sekasi, kai mes nuvažiuojam tyliai, ramiai, darom savo darbą, kaip ir dabar mes vertinį 9 vietoj, mus taip visi sako, mes gera krepšinio rinktinė, taip toliau, bet mes 9. Ir tada mes visi nuvažiuoja, kaip komanda nuvažiuoja, su visai kitaip, jo, visai kitaip susikaupia, visai kitokios pastangos, visai visi nori rodyti. Ir tada būtent išryškėja ta mūsų stiprybė, komandinis žaidimas ir rezultatai ateina. Na tai ką, Donatai, Virginijau, ačiū Jums labai už kompaniją, ačiū, kad man palaikėte kompaniją čia Birštone tokioje gražioje aplinkoje. Na, mes linkime rinktiniai sklandžios, lengvos ir greitos adaptacijos Kinijoje.